45 laiškas. Tiesos išraiška. Viešpats Surija. Mes nuolat sakome, priimkite pokyčius, keiskite savo mąstymą, nes pasaulis keičiasi. Pačiam žmogui, nors ir įdėmiai skaitančiam pakylėtųjų valdovų laiškus, sunku tiksliai suvokti informaciją ir keistis. Pokyčių siekti sunku, kai nėra pakeista žmogaus energija, neišvalytas jo energinis laukas ir neatlaisvintas energinis kanalas. Žmogus turi aiškiai suvokti, tvirtai nuspręsti ir žinoti, kokį kelią renkasi. Tai reikalauja daug dėmesio. Žmogus dažniausiai nėra pajėgus į ką nors sukoncentruoti savo minčių ilgą laiką, o mąstyti aukštų vibracijų temomis ypač sudėtinga, nes žemės vibracijos užgožia jas. Argi nejaučiate, kaip netyčia iškyla mintis apie buitinius reikalus ir nuklystate į kasdienybę? Filosofinė mintis taip ir lieka neužbaigta. Įvertinę tai, kad žmogui vienam per sunku koncentruoti mąstymą ir imtis pokyčių, mes per šį laikotarpį mėginsime į jūsų energinius kūnus įlieti kuo daugiau šviesos, ypač į tuos, kurie pajėgus priimti energijas ir perduoti informaciją kitiems, tiek žodinę, tiek energinę. Kasdienybėje išreikšti Dievo tiesą nėra lengva dėl sustabarėjusių idėjų ir taisyklių. Tu pajutai Jėzaus energiją, suvokiai, kad Jėzus atėjo į žemę tam, kad išjudintų žmonių suvokimą apie Dievą. Daugelis žmonių ieško atsakymų įvairiose religinėse tiesose, skaitydami, susiburdami į bendraminčių grupes. Ieškoti tiesos yra labai sveikintina, bet tiesą reikia išgyventi širdimi. Reikia išjausti tą jausmą ir jį pritaikyti kasdienybėje. Taip, mes suprantame, kaip sunku išlaikyti aukštą sąmoningumą visą dieną. Kas tai sugeba padaryti, ne tik sau sukuria gražią dieną, bet spinduliuoja į aplinką geras, tyras emocijas. Aukštos vibracijos aplinkoje įsitvirtina tik per sąmoningą žmogaus veiklą. Jūs paskleidžiate aplink save aukštas vibracijas, geras emocijas. Jos įsilieja į kito žmogaus energinį lauką ir įsitvirtina jame. Kita kartą šiam žmogui jau bus lengviau ilgiau išlaikyti mintį aukštų vibracijų lygmenyje, o po kurio laiko jam pavyks ir visą dieną praleisti aukštuose dažniuose. Iš pirmo žvilgsnio taip paprasta. Būk laimingas, dalykis laimę su kitais ir laimės atgarsis sklis nuo vieno prie kito žmogaus. Išties paprasta, nes Dievas sukūrė paprastą gyvenimą. Bet žinote, kaip tai sunku įgyvendinti. Žmogui reikia didžiulių pastangų tam, kad visą dieną išlaikytų nuoširdų optimizmą, paprastumą, supratingumą. Apie tai labai rimtai kalbu, nes tik išmokęs pasitikėti Dievu, išmokęs vertinti gyvenimą, džiaugtis smulkmenomis ir šią dieną, gali keisti pasaulį. Gali padaryti jį geresnį ir gražesnį. Kuo daugiau nuoširdžiai laimingų žmonių, tuo daugiau aplinkoje aukštų vibracijų. Išlaisvėja energija, jungiasi pagalba iš subtiliojo pasaulio. Formuojasi naujas pasaulis. Ir tik todėl, kad šią dieną praleidai pakilėtai, pajutęs artumą kitam žmogui, paskleidęs šilumą, švelnumą, gerumą. Viskas paprasta, bet tas paprastumas daro stebuklus ir kuria naują ateitį. Noriu paskatinti žmonės stengtis kuo ilgiau išlaikyti geras emocijas, geras mintis. Taip jūs padedate ne tik sau, bet ir visam pasauliui. Aš dažnai jūs aplankysiu, nes tik dabar pradedate suvokti naujojo pasaulio esmę. Reikia palaikymo ir paramos. Pakylėti į valdovai ateis su didelė jėga. Reikės labai daug darbuotis, nuolat. Ir dieną, ir naktį, kai miegosite. Apkrova bus didžiulė. Iš esmės keisis laiko suvokimas. Jis nebeturės įtakos tavo gyvenimui. Savo vartus atveria amžinybė. Čia laikas neskaičiuojamas.
skaičiuojami darbai, potyriai, išgyvenimai, suvokimai ir taip toliau. Atleisk, Violeta, bet tavo buvęs gyvenimas baigėsi tada, kai priėmė iniciaciją. Tu perėjai į kitą pakopą ir kuri kitokį gyvenimą. Materialiją išaišką pastebėsi vėliau, bet bangos energinėme lygmenyje jau kyla. Tai sakau tik todėl, kad įprastum stebėti savo gyvenimą ir eitum į priekį. Čia buvo viešpats Surija, atėjęs šią dieną pabūti su tavimi ir pasidžiaugti tavo žemės pokyčiais. Pakilėti į valdovai kalbina daugybę žmonių žemėje, bet retas, kuris išgirsta tą šnabždesį. Noriu pasakyti, kad Dievo sūnus kreipėsi į visą žmoniją, padeda visiems įsiklausyti į save, kontakto ieško su visais ir labai džiaugiasi atgarsiu. Mes matome tikrąsias žmonių pastangas ir labai jas vertiname. Ne todėl, kad jūs mažesni ir gerai elgiatės, o todėl, kad jums pavyksta suvokti Dievo tiesą ir tą tiesą išgyvenate. Jums sekasi išreikšti dieviškąją dalelytę, esančią jumise, savo veiksmuose, mintyse, kūryboje. Su tuo ir sveikiname. Mūsų siekis vienodas – išreikšti Dievo tiesą. Ir kiekvienas mėginame tai daryti pagal savo galimybes. Jūs žemėje, mes subtiliajame pasaulyje.